seniau skalbimas rankomis buvo švelniausias drabužių valymo būdas. Laikai pasikeitė. Mūsų naujosios skalbyklės buvo apdovanotos Woolmark Blue sertifikatu. Tai nepriklausomas vertinimas, kurio metu skalbyklė dalyvauja serijoje bandymų, patvirtinančių jo švelnumą net tik rankomis skalbti skirtiems vilnoniams drabužiams. Galite pamiršti vėlimas ir traukimasi ir tikrai pasitikėti savo mašina, kuri drabužius išplaus dar švelniau nei skalbiant rankomis.